O šiandien noriu pakalbėti apie meilę. Mes labai dažnai kalbame apie meilę ir dažnai ją įvardiname kaip mūsų emocinį ryšį su vienais ar su kitais asmenimis. Ir jeigu jūs patys žinote, kad graikų kalba šis žodis turi 4 reikšmes ir mes to neturėtume užmiršti. Hebrajų kalboje jis turi dar daugiau žodžių, apie 12 išreikšti. Nuo iš tikrųjų tų teigiamų iki neigiamų tokių pasireiškimų. Ir aš nesigilinsiu į visas tas reikšmes, bet tik tai noriu trumpai priminti, kas yra graikiškam žodinė. Nors būtų įdomu ir hebrajiškam, aš neturiu tiek laiko su jum dalintis tuo dalyku, todėl nesiknaisiuosim bendrą tokį supratimą. Jeigu visi žinote, yra storge meilė, tai yra prieraišumo meilė, tai su mūsų artimaisiais, ir tai yra natūralu, tai yra teisinga. Jeigu kas žinote, yra filio meilė, tai yra tarp draugų, draugiški santykiai, kada Biblija sako, kartais yra draugas brangesnis arba artimesnis už brolį. Va, čia yra ta filio meilė ir kartais kai kurie bando išvelgti, kad Dovydas su Sauliaus sūnumi turėjo kažkokius neteisingus santykius, bet ten būtent kalbam apie tokius, kada jų širdis kaip draugas su draugu, kada vienas pasiaukoti vienas už kitą gali. Ten nieko nėra tokio nešvankaus, kaip kai kurie bando išvelgti toje rašto vietoje. Na, kita reikšmė yra eros. Mes dažnai žinome vieną iš šito žodžio prasmių. Ko gero visi gerai žinote, tai yra susijęs su seksualiniais santykiais. Bet ko gero mažai kas žinote, kad tai kalbama ne tik apie intymų gyvenimą. Eros gali būti, aš anksčiau niekaip nesuprasdavau ir dabar kartais, jau dabar pradedu suvokti, bet dabar kartais šokiruoja nuo ta žodis, kai mes sakom seksuali rankinė. Nu, kažkas tokio nelogiško, bet iš tikrųjų graikiškam tekste tai reiškiasi daiktas, kuriuo aš labai norėčiau. Bet moteris, kaip, pavyzdžiui, pamato pas kitą basutės kokias gražias nesijauna ir sako, kur pirkai, kur? Tai va tai yra tas erotas, kada jisai tą troškulį siekį padaro mumyse tokį, kad mes irgi sakome, nu kurgi tu, aš irgi norėčiau tokio daikto. Tai vat, kartai supraskit, ta žodis erotiškas, ten kažkas tokio sako, seksuali, ten erotiška, ten bandoma iš graikiško teksto paimti iš tos praeities, kad būtent, kad tave, nu kaip geidulį tavyje, kad tu be to daikto negali, kad tu nori, kad tu turi jo siekti. Todėl tai nėra susiję su jokiais intymiais santykiais. Tai yra su ypatingu geiduliu. Ir ką dažnai mūsų prekybininkai dažnai daro, reklamas visokias daro, kad pažadinti tą geidulį mumyse ir kad mes sakytume, nu kurgi čia dabar, nu kaip čia, tik greičiau bėgam, čia tuo pirksim, tuo įsigysim. Tai va, tai ir yra ta viena iš meilės formų. Na ir kita, kuri gerai jums, ko gero, žinoma ir daugumas apie ją, mes labai dažnai kalbame, agapė, tai yra pasiaukojanti meilė, tai yra sąmoningas pasišventimas kitam. Ir noriu štai ką pasakyti, mes kada kaip tikintieji dažnai galvojame, kad daug Biblija kalba apie agapę. Iš tiesų jinai kalba apie visas meilės formas. Ir mums jos visos yra labai svarbios. Bet tik tai turime aiškiai suprasti, kad tam, kad neiškreiptume tų meilės formų ir nepadarytume jų nuodėmingomis, mums reikia žinoti, kaip jomis naudotis. Ar yra blogai intymų santykiai. Šiandien iš tikrųjų mes išaugome iš tokios visuomenės, kurioje yra kalbama, kad viskas yra blogai, kas yra su intimumu. Dievas sako, kas yra santuoka, tai yra šventa, gera ir teisinga. Šiandien daug santuokų byra ne dėl to, kad jos pačios į savęs yra blogos, bet todėl, kad yra blogas požiūris į šituos santykius. Kartais kai kurie sako, nu jau nepadoru, jau senis toks ir dar kabinėjasi. Pasižiūrėkim į Abraomo gyvenimą, į Saros gyvenimą. Kiek jie buvo metų ir kokius jie santykius turėjo. Ir tai buvo normalu. Šiandieniniai žmonės tiesiog paprasčiausiai bėga nuo kai kurių savo atsakomybių ir dėl to turi labai daug bėdų. Ir savo asmeniniam gyvenime, ir kitų žmonių gyvenime, nes dažnai ir kitus pamoko, kad tai yra neteisinga. Todėl noriu jūs paraginti ir padrasinti iš tikrųjų rūpintis visomis šitomis meilėmis, tačiau
jeigu mes bent vieną iš jų padarome nu, kaip savo siekiamybėmis ir naudojame neteisingų tikslų, jos tampa nuodėmingomis. Apie tai Biblija taip pat labai daug kalba. Ir ko gero, mums kartais sunku suvokti kai kurias tiesas, kurios yra Biblijoje, todėl kad kartais jos nesiderina su mūsų mąstymu, su mūsų vertybėmis. Ir šiandien noriu truputėlį pasižiūrėti į meilę iš kitos pusės. Graikiškame tekste Naujojo Testamento yra pavartuoti tik tai filio ir agapė. Ir aš, pavyzdžiui, nesistebiu, dėl ko yra tai padaryta, todėl kad Senajame Testamente apie visas kitas meilės rūšys yra labai daug yra kalbama. Ir nėra reikalų kartotis. Jeigu žinote giesmių giesmę, jinai labai daug kalba apie intymų gyvenimą. Be galo daug. Ir todėl nebuvo reikalo Naujame Testamente ką nors įdėti dar papildomai. Todėl, kad ši tema yra pakankamai išnagrinėta Senajame Testamente. Bet kada Dievas kalba apie agapės meilę, jisai parodo kitą tą pusę, kurios iš tikrųjų nėra Senajame Testamente. Nes įdomu yra štai, kad ta agapė meilė, tai yra pasiaukojanti meilė, pirmiausia, nežvelgti į save, o žvelgti į kitą. Ir tai yra sunkus pasirinkimas, jeigu jūs pasižiūrėtumėte į Mato Evangeliją. Mes dažnai, kada skaitome Jėzus, kada ragina ten savo kalno pamokslę, kad jūs žinote, kad Senajame Testamente yra parašyta. Mylėk savo artimą, bet nekęsk savo priešą. O ne? Yra parašyta. O ką Jėzus toliau sako? Bet aš jums sakau. Ką jisai sako? Vat įdomu yra tai, kad graikiškam tekste ten yra pavartuota žodis agapė. Tai pasiaukok. Ir kada šitai suvokiu, mes tada pradedam suvokti, nežinau, ar jūs tą suvokėte, bet noriu tai, ką jums atkreipti dėmesį, kad be Kristaus taip mylėti mes nepajėgus. Tai yra neįmanoma. Mes kartais savo artimui nemokam pasiaukoti visiškai. O ką kalbėti apie svetimą žmogų, kuris ateina, pavyzdžiui, jums, nu, būsiu toks grubus jums, dantis jūsų išmuša. Ir vakare ateina ir sako, beldžiasi ir sako, mielasis, aš valgyti neturiu ko. Aš sakyčiau, žinai, dar tu drįsti ateiti čia. Jeigu turėčiau lazdą, tai turbūt aš jam atgal duočiau. Bet Kristus sako, ne, mielasis. Jeigu tu tikrai nori išmokti mylėti, tu turi išmokti pasiaukoti. Tai va tada, kada mes šitai suvokiam, tada mes matome, kad be Kristaus mes esame niekas. Netgi ir po to, kai patikėme Jėzumi, mes nepajėgus taip gyventi. Ir dažnai krikščionybė netenka savo spalvų ne todėl, kad ji nėra pati savęs graži, bet todėl, kad mes dažnai daug ką perkeliame ant savo pečių. Ir sakome, aš galėsiu, aš būsiu stiprus, aš ištengsiu, aš padarysiu. Bet kada Jėzus pakelia tą kartelį ir sako, mylasis, būk sąžininkas pats savo. Be manęs tu to nepadarysi. Todėl Paulius neveltui savo laiškuose sako, kaip priėmėte Kristų, taip ir gyvenkite jame. Kaip turėjo tą poreikį tada, kai jūs šaukėtės jo, taip turėkite tą poreikį ir šiandieną, kasdieną. Ir įdomu yra tai, kad šiandien noriu pakalbėti ir pasižiūrėti, kad mes pasižiūrėtume į Efeziečiams laišką. Labai atsiprašau už savo tokį ilgą įžanginį žodį. Bet norėjau geriau, kad jūs suprastumėte, ką noriu pasidalinti su jums šiandien. Mes visi esame gundomi gyventi taip, kaip mums patinka. Ar ne taip? Bet Jėzus, mūsų viešpats, esantis danguje tėvas, jis mus ragina gyventi tokį gyvenimą, kuris būtų paukotas kitiems. Ir tai mūsų truputėlį šokiruoja. Ir aš sąžiningai pasakysiu tai, į ką šiandien mes pakalbėsime, ir apie meilės tos santykius, ir apie šventumo grožį, kurį Dievas nori parodyti mums, kurio mes turėtume siekti. Tai vėlgi suveda į meilės santykius. Dažnai žmonės gyvena neatsakingai dėl ko? Dėl to, kad jie yra neatsakingi pirmiausia kitiems. Jie dažnai daro tai, kas jiems patinka, tai, kas jiems atrodo teisinga, visiškai nejausdami jokios atsakomybės, kad jų poelgiai daro negerą įtaką kitiems žmonėms. Ir jeigu mes tikrai mylime kitus žmonės, Paulius Efeziečiams laiške sako, jeigu jūs tikrai norite mylėti kitus, pasižiūrėkite, kaip jūs gyvenate. Jūs turite atsisakyti savo kai kurių dalykų, kuriuos jums buvo įprasta daryti.
Ir aš daug laiko dabar skiriu meilės temai ir tuo pačiu mes dabar bažnyčioje Efeziečiams laišką studijuojame. Noriu, kad mes atsiverstume laišką Efeziečiams, penktąjį skyrių ir paskaitytume nuo antros eilutės. Pirma eilutė yra lygtai atsakas, ko Dievas tikisi nuo ketvirtos skyriaus 30 iki 32 eilutės. O nuo antros iki penktos kalbama apie meilę. Ir pasižiūrėkime, kaip čia apaštalas Paulius suriša meilės temą su mūsų šventumu. Žiūrėkime, prieš tai sako, taigi būkite Dievo sekėjai, kaip mylimi vaikai. Dėl ko? Dėl to, kad neliūdintume šventosios dvasios, kurią esame užantspauduoti atpirkimo dienai. Te būna toli nuo jūsų visoks kartėlis, piktumas, rūstybė, riksmai, keiksmai su visokiamis piktybėmis. Būkite malonus, galestingi, atlaidus vieni kitiems, kaip ir Dievas Kristus atleido jums. Taip kad pirma eilutė aiškiai pasako, kodėl mes turėtume būti Dievo sekėjai, kaip jo mylimi vaikai. Bet dabar eina kita tema. Ir gyvenkite mylėdami, kaip ir Kristus pamilo mus ir atidavė už mus save kaip atnašą ir kvapę auką Dievui. Todėl ištvirkavimas, visoks netyrumas ar godumas, tai nebūna net minimi pas jūs, kaip pridėra šventiesiems. Taip pat nešvankumas, kvaila šneka ir jukų kretimas jums netinka, verčiau te būna dėkojimas. Nes jūs žinote, kad joks ištvirkelis netyras ar gopšas, kuris yra stabmelgys, nepaveldės Kristaus ir Dievo karalystės. Ar kada nors atkreipėte dėmesį, kad čia yra sakome ir gyvenkite mylėdami, ir tada sako, kaip išreikšti. Ir yra žodelis, todėl. Labai įdomu yra, sako, gyvenkite mylėdami, kaip ir Kristus pamilo mus. Bet žiūrėkime, čia neina kalba apie jausmą, čia eina kalba apie įsipareigojimą. Meilė tai yra mūsų sąmoningas apsisprendimas. Aš kiekvieną rytą apsisprendžiu mylėti savo žmoną. Ne ką nors kitą. Ir dažnai iš tikrųjų, kai kurie sako, nu, tu nesąžininkas, mes visi matom vyrai, moteris lygiai taip pat mato kitus vyrus. Kiekvieną rytą, kiekvieną dieną mes turime apsispręsti, sąmoningai nuspręsti, ką mylėti. Ir meilė visą laiką turi polinius arba išraišką. Nes paprastai tai nėra vien tik jausmas. Mes šiandieną labai daug girdime apie tai, kaip žmonės viską sudeda į savo jausmus arba į savo pasitenkinimus, kurie jie nori patirti savo gyvenimą. Tai nėra meilė. Tai yra aklas savanaudiškumas, kurio dėka žmonės apvaginėja kitus ir gyvena kitų sąskaitą. O tikroji meilė tai yra pasišventimas, pasiaukojimas kitiems. Ir tai yra ne kas nors kita, o būtent jinai pagrįsta paklusnumo tiesai, kuri vėliau subrandina gerus vaisius ir atneša mums teisingas arba geras emocijas. Ir žiūrėkime, čia yra parašyti tokie žodžiai. Pamilo už mus ir ką jis padarė, ir atidavė už mus save kaip atneša ir kvapia auką. Jeigu pasižiūrėtume į Senąjį testamentą, kas buvo atneša yra? Tai yra žemės vaisiai, kuriuos atnešdavo į šventyklą kaip padėka Dievui. Pripažinimą, kad Dievas viskuo rūpinasi, kad jis viską duoda. Kas yra kvapi auka? Tai yra ta aukojama mėsa, kuri buvo deginama. Taip, kad tam asmeniui tai nebuvo pigus reikalas. Mes šiandieną sakome, nu, pabandykite dabar iš jūsų nusipirkti kas nors avelį ir paukoti. Kiekvieną kartą, kai jūs suvokite, kad jūs esate nusidėlis. Ar tai jūsų kišenį išneštų? Mes kartais, kada kalbame ir sakome, o Senojo testamento tikintiesiems buvo lengva. Nieko panašaus. Turėjai būti pakankamai turtingas, kad tu galėtum tą daryti. Ir kiekvieną kartą tu suvokdavai savo skurdą, nes ne kiekvienas žmogus galėdavo tą daryti. Jis kartais už pačius menkiausius pinigėlius pirkdavo paukščiukus, nes jis neįstengdavo nupirkti avino pagal įstatymą, kad aukoti auką. Todėl labai svarbu suvokti, kad Dievas nori mums aiškiai parodyti, kad mes kiekvienas turime atsižadėti savęs ir pasiaukoti dėl kitų. Ir jeigu mes mylime kitus, ir ką toliau sako jisai, todėl ištvirkavimas, visoks netyrumas ar godumas, tai nebūna net minimi pas jūs, kaip pridėra šventiesiems.
Ta žodis ištvirkavimas reiškia visokie neleistini intimų santykiai. Viskas, kas yra ne šeimoje, yra neteisinga. Kada jisai sako netyrumas, tai yra tie visi dalykai, kurie susiję su kažkuo, kas netobula, kas netitinka Dievo standartų. Toliau jis kalba godumą. Kas yra godumas? Kada žmogus yra pririšamas prie to ir jam atrodo, kad jis be to negali gyventi. Godumas turi įvairių formų. Ir godumas tai yra apvaginėjimas kitų, kada mes patys savo tik tai viską duodam, visą savo dėmesį į save. Ir įdomu yra štai, kad čia yra sako, tai nebūna net minimi pas jūs, kaip pridėra šventiesiems. Greikiškams tekste sako, netgi nebūtų įvardyjama tai. Kitaip tariant, kad nebūtų netgi progos apie tai netgi kalbėti. Sako, jeigu jūs mylite vienas kitą, sako, gyvenkite mylėdami. Ir sako, va kaip ta meilė išreiškia, kad aš gyvenu ir žiūriu, kad aš būčiau Dievo šventume. Kad tų nuodėmių mano gyvenime nebūtų tam, kad aš nesužeiščiau. Nes dažniausiai šiandien tarp bažnyčios tikinčiųjų yra didelė problema kame. Kad dažnai mes renkamės draugiškumą, o ne Dievo tiesą. Dažnai mums yra svarbesni asmeniniai santykiai su žmonėmis, o ne Dievo tiesa. Ir vėliau mes patys stebėmės, kad kažkas negerai vyksta mūsų tarpusio santykiuose. Kaip gali vykti, jeigu mes neteisingai siejame? Nu, įsivaizduokite tokį dalyką, jeigu kažkas iš jūsų esate ūkininkas ir dabar jūs pasėjot kviečius. O aš prisirinkau žolių ir pačių blogiausių žolių sėklų. Einu iš paskos ir jas barstau. Ką tas žmogus rudenį nupjaus? Mes dažnai kartais nesuprantam, ir aš sąžiningai kurį laiką taip pat nesupratau, tai, kad mūsų gyvenimas, kurį mes gyvename ne dievotai, žlugdo meilės ryšių su kitais žmonėmis ir atima iš jų teisingą tikslą siekti Dievo teisumo ir Dievo žodžio tiesos savo asmeniniam gyvenime. Kodėl? Todėl, kad mes esam blogas pavyzdys. Ir tai Paulius įvardina kaip neteisingos meilės suvokimą ir sako, jeigu tu myli, tu turi savyje geidulį, numalšinti godumą, tą nešventumo siekimą. Pirmiausia, ne dėl savęs, bet dėl meilės kitam. Ar nors vienas tėvas trokšta, kad jo vaikas būtų girtuoklis? Nu, dar nemačiau nei vieno tėvo, netgi pačių didžiausių girtuoklių, nei vienas tėvas nesidžiaugia, kai vaikas geria. Tikrai nemačiau. Kad ir kokie tėvai būtų ištvirkę, nemačiau dar nei vieno, kuris sakytų, nu, žinai, kaip gerai, kad tu taip gyveni. Jis nori, kad jis turėtų gerą santoką, turėtų gerą šeimą, tvirtą šeimą. Kodėl? Todėl, kad jis netgi darydamas tai, ką yra bloga, jis tai suvokia, kad tai nėra gerai. Bet Dievas sako, to nepakanka. Mes dažnai kartais pamokslaujame, kartais vienas kitą raginame ir skatiname gyventi šventai. Bet tada klausime, ar mes patys gyvename tai. Nes jeigu mes negyvename šventai, reiškiasi, nemylime vienas kito. Štai ką apie čia Paulius šitame laiške sako. Ir jis tai sako ne šiaip savo, todėl kad Efezas, jeigu pamenate, buvo megapolis to regiono. Tai yra pagrindinis to regiono miestas, kuriame buvo šventyklos, kurie buvo ištvirkavimai, godumai, apgavystės, todėl kad ten suplaukdo minio žmonių. Ar šiandieną tas nesidaro didmiešiuose? Į kurios suplaukia žmonės. Lygiai tas pats vyksta. Tik tai pavidalas gal pasikeitė. Dabar gal šventyklų viešų nėra, kur, bet kai kuriuose jau pradedama įteisinti ir homoseksualizmą, ir jau netgi mūsų seimūnai, netgi ministrai kartais sako, nu įteisinkim viešnamius. Tai sako valdžiai, nors nu, valstybei bus nors gerai, vis tiek kažkiek nubirės valstybei nuo to. Kodėl taip yra? Todėl, kad paprasčiausiai nesuvokiama, kad toks neteisingas elgesys tai yra ne meilė kitam žmogui, tai yra skatinimas jam pačiam įpulti į tą pačią nuodėmę. Todėl čia jisai sako, toliau, taip pat nešvankumas, kvaila šneka ir jokų gretimas jums netinka, verčiau tebūna dėkojimas.
jeigu pasižiūrėtume į istoriją, Efezo juokdariai po pokylio paprastai žmonės, nu, kuo dažniausiai privalgė žmonės apie ką, ką veikia? Šnekasi, ar ne tai? Bet pas juos buvo tokia tradicija, kai nesiryždavo paprastai kalba, bet dažniausiai tai viešuose tuose visuose baliuose, banketuose, tuose, kaip pas mus mėgstama, pokyliuose, būdavo juokdarys, kuris paprasčiausiai žodžių žaismų juokaudavo ir kartais būdavo taip netikusiai juokaudavo. Kas dažnai vyksta ir tarp tikinčiųjų. Ir čia Paulius sako, to nereikėtų daryti, nes tai yra nerimtas dalykas. Kai kurie sako, nu mes neaugi dabar turim kaip senos bobos būti surūgę tokie kaip davatkos. Čia ne apie tai eina kalba, kad nebūtų jokio tuščio juoko. Šaipimusi vienas iš kito, kuris dažnai užgauna kitą žmogų. Kas vyksta pasaulyje, dėl ko dažnai žmonės anekdotus pasakoja? Tam, kad pašieptų kitą. Aš pamenu laiką, kada vieną kartą grįžęs namo, savo tėčiui pabandžiau apie čiukčią papasakoti, kaip jis į tualetą eina su lazda. Ir man buvo labai juokinga, ir mano tėtis man patapšnojo, sako, sunelį daugiau, aš nenoriu iš tavęs girdėti nei vieno tokio anekdoto. Aš sakau, kodėl? Sako, tu tyčiuosi iš kito žmogaus, sako, jis yra irgi žmogus. Tu negali taip elgtis, tai yra nepadoru. Kol aš buvau neįtikėjęs, aš galvojau, nu, ko tas mano tėvas toks sakė. Bet sako, aš tarnavau su tais čiukčiais, kaip tu sakai. Ir jie buvo geresni žmonės kartais negu mūsiškiai lietuviai. Todėl sako, man liežuvis net nesiverčia kalbėti apie tai, o tuo labiau net nenori nieko girdėti, kad jie yra menkesni arba prastesni už mus. Todėl mes turime savęs paklausti, kaip mes iš tikrųjų elgiamės, ar mes tikrai mylime savo artimą. Ar mes norime savo laisvę pridengti tuo, kad mes elgiamės, kaip mes norime, kai kurie dažnai sako, aš esu laisvas Kristuje. Mes esame laisvi Kristuje nenusidėti, nes ten, kur Kristus, tai yra laisvė nuo nuodėmės. Bet jeigu mes pasirenkam nuodėmę, tai yra klausimas, kas yra mūsų gyvenime, kas vyksta mūsų gyvenime. Ir jeigu mes elgiamės netinkamai, mes parodome, kad nemylime tų, kurie yra šalia mūsų. Dažnai sako, manau, kad bažnyčiai tas negerai darosi, tas negerai darosi. Ir jeigu pastebėsite, netaip senai vienoje bažnyčioje vyko toks dalykas. Nu, viena ten sesuo susimetusi su vaikų susilaukė, kiti, nu kas čia tokio? Sakau, palaukit, pamatysit, sakau, vaisius. Labai greitai, po metų laiko viena jauna panelė pastojo netekėjus, kita panelė pastojo netekėjusi, vėl kita pastojo netekėjusi. Ir visi paskui mušė apie šį, sako, ko šiai atsitiko, ko šiai pasidarė. Kadangi parodė nemeilę kitam, pasirinkdami nuodėmę ir taip sakydami, nu kas šitokio, jie pasėjo sieklą kitų žmonių širdyse. Ir kas gaunasi, kada ta karta paaugo, į ką jie žiūri? Į čia, kas yra čia parašyta. Dažnai Paulius savo laiškose ir Korinto laiške, pavyzdžiui, jisai sako, jūs esate mūsų laiškas. Ir kurį žmonės mėgsta labiau laišką skaityti, ar šitą, ar į šitą. Kuris labai akivaizdu. Dažniausiai žmonės skaito šitą laišką labiau. Daug labiau. Ir ypatingai tie, kurie yra šalia mūsų. Ir jeigu mes gyvename nepadoriai, neteisingai, mes pirmiausiai parodome didelę nemeilę tiems, kurie yra šalia mūsų. Ir rodome didžiulį postumį jiems daryti. Į link nuodėmės. Todėl, jeigu jūs iš tikrųjų norite mylėti kitus, savo brolius ir seseris Kristuje, kitus tikinčiuosius, jūs turėtumėte susirūpinti savo asmeniniu poelgiu. Ką jūs darote? Ką jūs veikiate? Ar jūs suvokiate, kad jūsų gyvenimas daro didžiulį įtaką kitų žmonių gyvenimą? Kai kurie sako, nu ką, jeigu pastorius tai padarytų, nu tai čia jau tada būtų blogai. Bet dabar, nu kas čia tokio? Eilinis žmogus, nu ką jisai? Tai tas eilinis žmogus ir pasirėjęs jėgų. Jis parodo pavyzdį ir jeigu visi pritaria, laikui bėgant visi taip ima galvoti. Todėl čia Paulius ir sako, jeigu jūs tikrai mylite ir norite išmokti mylėdami taip, kaip mylėjo Kristus, jūs turite save apriboti. Ir pasirinkti ne nuodėmę, bet pasirinkti teisų gyvenimo būdą. Pirmiausia, ne dėl savęs, bet dėl kitų, jeigu jūs tikrai mylite. Aš kai ko taip pat atsisakau, kas man atrodo mėla mano širdžiai.
Ir mes kartais sakome, nu, nuodėmė neįdomi. Jeigu žmonės neturėtų malonumo nuodėmės, jie jų nedarytų. Bet bėda yra kita, kad už nuodėmės slypi pavojus. Malonumas tai yra tas nuodėmės, tas kaip jaukas. Mes vakar žiūrėjom, mano vaikai sako, nu negaudo, su šitą meškerį vieną pagauti. Aš sakau, nu pabandom pasikeičiam. Sakau, reikia tik mokėti kartais pasinaudoti gerai jauku. Ir nesvarbu, kokia meškerė, kiekvienos meškerės kips. Ir jie buvo nustebę, kad įmetu vieną žuvį, ištraukiu, įmetu antrą žuvį. Tada sako, nu ne meškerė problema yra. Tai vat ir mūsų gyvenime kartais nuodėmė yra tas jaukas, kurį velnės mums numeta. Kad vėliau mes būtume pavyzdys kitiems. Bet mus, Paulius sako priešingai, būkite Dievo sekėjai, kad ne, kad būkite malonūs, gailestingi, atlaidus vieni kitiems, kaip Dievas Kristus jums atleido, bet toliau gyvenkite mylėdami. Kaip ir Kristus pamilo mus ir atidavė už mus save kaip atnašą ir kvapę auką Dievui. Aš manau, kad Efezo tikintiesiems buvo nelengva tai, ką jie čia girdėjo. Kodėl? Jeigu pamenate, graikiškose šventyklose buvo tokia tradicija įprasta. Moterys paprastai eidavo paleistuvauti. Vyrai lygiai tą patį darydavo. Ir tai buvo norma. Gyventi nešventą gyvenimą buvo taip pat normalu. Godumas paprastai visų megapolių arba didmiesčių žmonių niekada neapleidžia. Nes jiems visą laiką daug reikia pinigų, iš tų pinigų reikia iš kažkur išgauti. Ir jis varo žmogų bet kokiais būdais pasiekti tuos pinigus. Todėl jis šiaip skatina, sako, jeigu jūs tikrai norite mylėti savo artimą, palikit savo seną gyvenimo būdą, kurį jūs anksčiau gyvenate, ir pasimokykite iš Kristaus, apriboti save ir pasiaukoti dėl kitų. Ir tada mums neteks sakyti, nu žinot, kodėl taip ar taip bažnyčiai elgės. Jeigu mes visi turėsime tokį siekį siekti šventumo savo gyvenime, ir per tą šventumą rodyti meilę kitiems savo artimiesiems, tada nebūtų tiek daug susitrenkiančių į mūsų poelgius, kuriuos mes dažnai darome. Ir žiūrėkime, čia dar kitas yra įspėjimas. Nes jūs žinote, joks ištvirkėlis, netyras ar gobšas, kuris yra stabmeldys, atkreipkite dėmesį, nepaveldys Kristaus ir Dievo karalystės. Dažnai mes kartais sakome, svarbu, kad jisai tik Jėzumi. Žinot, tikėti ir žinoti Jėzų, tai yra vienas kitam prieštaringi dalykai. Tai yra visiškai skirtingos pozicijos. Jeigu jūs žinote, kas yra Jėzus, bet jeigu jūs dar nesate įtikėję jį ir gyvenate taip, kaip jums patinka, tai yra didelis klausimas, ar jūs tikrai esate įtikėjęs. Neveltui antram korintiečiams laiške Paulius rašo panašų tokį teiginį. Kada jis kalba apie Dievo karalystę, jis kalba, kad nepateks. Ir čia labai svarbu žinoti mums, kad jeigu žmogus pastoviai lieka gyventi toje pačioje nuodėmėje po to, kai išgirdo apie Jėzų, yra klausimas yra toksai, ar jis iš tikrųjų asmeniškai susitaikė su Dievu. Nes kur ateina Kristaus dvasia, ten ateina laisvė nuo nuodėmės. Bet čia jisai sako, ištirkite save. Ir pasižiūrėkite, sako, jeigu jūs esate stabmelys, tai yra kas tas kuris priklausomas. Žiūrėkit, ta žmogus, kuris nepažįsta gyvojo Dievo, jis negali melsis, jeigu jis neturi priešais save kažko tai. Ne todėl, kad jis to norėtų, bet todėl, kad jis priklausomas nuo to. Ir korintiečiams laiške jisai sako tokius žodžius. Antra korintiečiams laiška, 13 skyriuje. Ir šita mintis per visus Paulių laiškus eina. Kai mes gyvename nedoro gyvenimo būdą, iš tikrųjų yra, mane dažnai kartais stebina, kai susitinku su kuo nors ir jisai pasako ir su džiugesiu pasako apie nuodėmės vykstančios jau gyvenime, kartais mane nupurto šiurpas ir galvoju, ar tikrai jisai supranta, ką jisai šneka. Man kartais netgi yra bjauru, kai žmonės kalba apie savo seną praeitą gyvenimą su tokiu pasimėgavimu, su tokiais juokeliais, apie nuodėmes, kurie anksčiau darė. Paulius ir Jėzus aiškiai sako, kad
Tai to neturėtų būti mūsų gyvenime. Nes kartais mūsų vaikai gali suprasti, kad mes juos stumėm į tą patį gyvenimo būdą, kurį mes gyvenome iki tolai, kol pažinome Kristų. Ir žiūrėkime, 13 skyriui 5 eilutėje yra parašyti tokie žodžiai. Patikrinkite patį save, ar esate tikėjime. Ištirkite save. Ar nepažįstate savęs ir nežinote, kad jumyse yra Jėzus Kristus, jeigu tik nesate atmestini. Šitą mintį jis pastoviai sako, gali būti, kad jūs galite gyventi nuodėmėjai dėl to, kad jūs nesuvokėte, kad Jėzus atėjo į jūsų gyvenimą, jūs išlaisvinti iš jūsų nuodėmių. Gali tai būti. Bet yra kitas įspėjimas. Gali būti ir taip, kad jūs nesate susitaikę su Dievu, todėl kad tai, kas yra nuodėmė, jau yra tai malonu. Ir jūs to niekada nepamesite, nes jūs nepatyrėte tikros laisvės Kristuje. Todėl ir Efeziečiams laiškai jisai sako lygiai taip pat, sako, mylėjai, jeigu jūs gyvenate tokį gyvenimo būdą ir jeigu jums šitie dalykai yra svarbesni nei meilės santykiai su savo broliais seserimis Kristuje, tada žinokite, kad jūsų neišteisinimas laukia, bet pasmerkimas. Nes tai yra ženklas, kad jūsų santykiai su Dievu yra netinkami. Ir jų ko gero iš vis nėra. Todėl mes, kaip tikintieji, dažnai turime savęs klausti, ar aš tik žinau apie Jėzų, ar aš esu įtikėjęs į Jėzų. Ir ar aš suvokiu, kad meilė Dievui pasižymi šventumu. Aš sąžiningai pasakysiu, man kartais irgi užėdavo tokios bangos. Tai yra mano gyvenimas, ką aš noriu, tai ir darau. Ir man Dievas ėmė šitokiam rašto eilutėm rodyti. Ir sakau, viešpatie, atleisk, aš esu savanaudis. Aš tik rūpinuosi, aš esu godus žmogus, aš tik rūpinuosi tai, kas man gerai. Jeigu man gerai, tai tada man yra gerai. O kaip kitiems, man visai nesvarbu. Už tai ir viešpats Jėzus mus įspėja, ir Paulius įspėja, ir Petras savo, ir Jokūbas savo laiškuose, kad mes kartais tikrai patirtume savo širdį. Kas joje dedasi? Kodėl mes taip gyvename? Gal mes iš tikrųjų nesuvokiame, kad mes tuos meilės ryšius gadinam. Ir neveltui rašte yra pasakyta štai, kas ir kada tikintysis pasirenka nuodėmę, Dievas duoda discipliną. O kas po tos disciplinos eina? Kaip jūs galvojate? Daugumas iš jūsų esate pažinę viešpatį jau ne vienus metus. Tai yra santykių nutraukimas su tuo asmeniu, kuris yra įskiriamas. Ne dėl to, kad jį sumenkinti, bet todėl, kad palikti jį Dievui ir kad jis suvoktų, ką jis praranda. Kad jis praranda tuos meilės ryšius. Raštas kartais netgi sako, net nesikviesk į namus jo valgyti. Kai kur netgi dar griežčiau sako, net rankos nepaduok ir nesveikink jo. Ne dėl to, kad tu jo nebyli, bet todėl, kad jam parodytumėjai, kad nuodėmė jo gyvenime. Ne tik malonumų suteikia, bet atneša ir kerčius vaišius, kurie mūsų skaldo ir atskiria vienas nuo kito. Todėl Paulius čia, kada kalba Efeziečiams, jisai kalba pakankamai rimtai ir pakankamai mums sąmoningai sako įsisąmoninti, kad jeigu mes tikrai mylime savo artimą, mes nesirinksime nuodėmės. Mes rinksime šventumą, taip vienas kitą paskatindami ieškoti viešpaties valios savo gyvenime ir kitų žmonių gyvenime. Todėl ir viešpats Jėzus sako, jūs esate pasaulio šviesa. Kodėl jis taip vadinamas? Kodėl jis įvardina mus pasaulio šviesa? Todėl, kad Dievas mumise nori matyti meilės ryšius, pagristų šventumu, kad mes būtume ne vienas kitam padrasinimas, paskatinimas. Ir ar tai yra sunku? Taip. Ar lengva pamesti savo seną gyvenimo būdą? Taip. Jeigu mes tai darysime savo pastangomis, tai yra mums neįmanoma. Todėl kiekvienas iš mūsų turime kartą išauktis Jėzaus ir išsakyti viešpatę, palik mano širdį, išlaisvink mane nuo to. Apvalyk. Aš noriu turėti tuos meilės santykius su kitais. Aš nenoriu būti susitrenkimo akmeniu kitiems. Aš nenoriu būti papiktinimu kitiems. Ir tai yra mūsų pasirinkimas. Taip kaip Jėzus sąmoningai paukojo save už mus, numirdamas ir prisikeldamas už mus. Taip ir mums Dievas ragina taip pat save apipriešti.
Taip, gal tai yra malonu, bet tai yra griaunantys dalykai, kurių mes gal šiandien nepastebime, kurie vėliau atneša daug labai nemalonių dalykų. Todėl, kada Biblija kalba apie meilę, ji ne visą laiką kalba apie jausmą, kaip gerai jaučiuosi, o kaip smagu. O, brolis sesė, o, čia ranką paduoti, čia apsikabinti, čia kartu pavalgyti, kartu pasidžiaugti. Ne, ne. Kada Biblija kalba apie meilį, jinai kalba visą laiką apie įsipareigojimą, sąmoningą pasišventimą, kurio Dievas laukia iš kiekvieno mūsų. Ir jeigu jūs nedarysite šito pasirinkimo, jūs nesistebėkite, kad ir kiti nebus pasiruošę to daryti. Nes dažniausiai, kokia didžiausia klaida tikintieji tarpusėje daro. Sako, aš atsisėsiu, dabar palauksiu, kas parodys pavyzdį. Ir paskui stebėmės, o kodėlgi kiti su mum taip nesielgia? Todėl, kad mes patys neparodom gero pavyzdžio. Jeigu mes norime pradėti permainas savo gyvenime, arba savo visuomenėje, kurioje mes gyvename, mes turime pradėti nuo savęs, ne nuo ko nors kito. Ir tai yra Viešpats įsakymas. Jeigu atidžiai paskaitysite ir sako, taigi, būkite Dievo sekėjai, kaip mes prieš tai skaitėm, kaip turėtų tas būti, ir gyvenkite mylėdami. Ir aiškiai sako, kaip ta meilė turėtų atsispindėti mūsų gyvenime. Ir tai yra netušti žodžiai, tai nėra tuščios emocijos, tai yra mūsų sąmoningas apsisprendimas. Todėl noriu aš jūs paraginti šiandien, nebūtinai čia, kai jūs pavysite namuose, pamastykite, apsvarstykite. Dievas niekada mūsų neragina emociškai įsipareigoti kažką, tai o aš noriu padarysiu, o aš tą padarysiu, ne, ne. Jis ne to laukia. Jis nori, kad mes ramiai apmastę, viską įvertinę, pasirinktume sąmoningai tokį gyvenimo būdą. Pasirinktume tai pasišvęsti kitiems žmonėms. Ar man būna bloga? Bloga, kaip ir visiems kitiems. Ar aš nenoriu nusidėti? Mane tai patraukia nuodėmė. Bet aš pirmiausia galvoju, mąstau Dievę, o kaip tai įtakos kita? Ar iš tikrųjų tai nebus susitrinkimo tam žmogui? Tai mane patį apsaugojo nuo tos nuodėmės. Tai yra ir man pačiam. Kad aš myliu savo artimą, ta meilė man anksčiau ir vėliau sugrįžta. Nes kiti man padeda. Kiti mane padrasina, paskatina. Todėl noriu tikrai jūs paskatinti ir padrasinti. Ne šiaip savo, gražiai dabar va čia atsistojo, atvažiavo svečias, gražiai pašnekėjo apie šventumą. Jau dabar mes apsispręsim. O kai rytoj bus blogai, tai aš darysiu taip, kaip man reikia. Aš noriu jūs paraginti, kad jūs patys susivoktumėte, kad meilė tai yra pasišventimas, kurio Dievas. Ir vienas iš tų pasišventimo vaisių, kuriuos Dievas nori mumyse, tai yra atsižadėti arba palikti nuodėmę. Dėl meilės kitiems, kad tie meilės santykiai nesugriūtų, kad mano poelgiai nesudaužytų kito žmogaus gyvenimo ir neatneštų blogų vaisių, kuriuos dažniausiai nuodėmė atneša. Kaip ta žuvis užkibo, ji nesuvokia, kad ji nepavalgė, bet ji jau ištraukta ir tuo į keptuvę eis. Ir jūs daugiau nebūs. Taip ir mūsų kartais tikintieji kartais galvoja, kaip čia linksma, smagu, kaip yra gera. Bet jie net nesuvokia, kaip ta žuvelė tik spurdosi ir jau jos laukia galas. Taip ir mes kaip tikintieji, jeigu pasirenkam nuodėmę, anksčiau ir vėliau ta nuodėmė mums sunaikina. Ir sunaikina mūsų tarpusio santykius, tos meilės santykius, kurie turėtų būti teisingi pagal Dievo žodį, paremti Dievo tiesą. Todėl jeigu kažkas sako, aš myliu tave, aš kartais sakau, labai gerai, kad jūs mane mylite, gal jūs turite gerų jausmų, gal turite emocijų, bet dabar aš noriu iš tikrųjų įsitikinti laiko bėgant, ar iš tikrųjų tai yra netušti žodžiai. Nes tikroji meilė tai yra pasiaukojimas, pasišventimas kitam asmeniui. Ir to Dievas siekia ne tik mūsų asmeniniam gyvenime, bet visos bažnyčios gyvenime, kad mes turėtume šitos meilės ryšius. Ir tai yra mūsų kiekvieno apsisprendimas. Aš negaliu už jūs to padaryti. Nei pastorius, nei kuris kitas krikščionis už jūs to negali padaryti. Jūs tai turite asmeniškai padaryti. Ir jeigu jūs tos sprendimo nedarysite, jūsų gyvenime niekas taip ir neįvyks. Taip kaip ir du jauni žmonės, jeigu jie bendrauja, ir aš kartais sakau, tamposi. Ir jeigu jie nepasako tuokiamės, tai ir jie tamposi taip. O galų gale neįsiskiria arba neįskaudina vienas kito. Bet kada jie nutarė tuoktis, jie tada suvokia, kad jie įsipareigoja vienas kitam. Jie pasišvenčia vienas kitam. Jie nutarė iškesti visus sunkumus per to, kas atsitiktų jų gyvenime. Taip ir mes savo krikščioniškam gyvenime lygiai taip pat tą patį darome. Ir mes šiandien kalbėjome apie kitą meilės
rūšį, kada mes mylėdami atsižadame nuodėmių pirmiausiai ne dėl savęs, o dėl kitų. Kad su kitais mes galėtume turėti tuos tinkamus meilės ryšius ir parodyti, kaip mes juos iš tikrųjų mylime. O ne taip, kad kartais nuvažiuoji pas brolį ir seserį, įklimpęs iki ausų į vienas į kitas nuodėmes, jis sako, broli, aš jūs myliu. Ir aš būsiu sąžininkas, anksčiau neturėdavau ką pasakyti tokiam žmogui. Bet dabar, kai nuvažiuoju, sakau, broli, jeigu tu tikrai myli, tai tu turėtum palikti šitą nuodėmę. Jeigu tikrai myli. O jeigu myli nuodėmę, tu turi žinoti ir savęs paklausti. Gal tarp tavęs ir Dievo yra kažkas negerai. Arba tu nesuvoki, kad Kristus atėjo į tavo gyvenimą, tave išlaisvinti iš tavo nuodėmių. Todėl tikrai noriu jūs paraginti ir meldžiu jūs ir prašau, kad jūs ir už mus melstumėtės, kad ir mes mokėtume mylėti šitokią meilę, apie kurią mes šiandien kalbėjome. Ir kad jūs mokėtumėte mylėti tokią meilę, kad mes dėl meilės kitiems mūsų broliams seserims pasiaukotume dėl kitų atsižadėdami tų nuodėmių. Ir tai būdami gerų pavyzdžių kitiems ir paskatinimų ir padrasinimų sekti paskui mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Ačiū Jums už Jūsų laiką.